Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kas gali būti geriau, negu pabaigti darbo savaitę, kalbantis su Lietuvos Respublikos Seimo vicepirmininku apie tai, kaip galimai jisai galėtų tapti Vilniaus, tai yra sostinės meru. Tai sveikiname su Paulium Saudargu. Sveiki, Pauliau. Sveiki. Tai pradėkim gal nuo kažko tokio linksmo, va, jūsų bičiulis Laurynas Kasčiūnas jau kuris laikas neformaliai agituoja, žodžiu, įvairiuose posėdžiuose už jūs. Kaip čia taip nutiko, kad Seimo vicepirmininkas galvoja, kad reikia gelbėti sostinės savivaldą? Gal pradėkim nuo tokio, žodžiu, tolimo klausimo. Tai aš irgi pradėsiu tada nuo tolimo atsakymo, tai nuo mūsų rinkimų tvarkos, kurią partija pasitvirtina prieš kiekvienus rinkimus, tai prieš savivaldos taip pat buvo skyriams duota užduotis ar pareiga ar laimė, nežinau, iškelti kandidatus ir skyriai kėlė, kadangi mūsų Vilniuje yra daug skyrių pagal apygardas ir tada jie susijungia į vieną skyrių sueigą, jau pagal, kaip sakant, savivaldybės administracijos suskirstymą į vieną darinį. Tai kiekvienas iš tų skyrių turėjo savo nuomonę, kėlė kandidatus, diskutavo ir tame tarpe ir mano pavardė atsirado tarp keturių asmenų mūsų partijos bičiulių, kurie buvo iškelti kandidatais į kandidatus. Taip, tai čia taip, statusas yra labai geras. Kandidatus. Taip, tai vat, kadangi paminėjot sueigą, žodžiu, vienas vat, mūsų patronas tokį labai į temą klausimą, žodžiu, turėjo, jisai vat ir klausė, kad mano manimu, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikdemų kandidatas į merus automatiškai turėtų tapti Vilniaus skyrių sueigos pirmininku. Kodėl į merus siūlomi niekada savivaldoje nedirbę politikai? Ir iš čia matyti turi omeny ne tik jūs, bet ir kitas jūsų kolegės, kurios šiuo metu yra vyriausybėje ir užima ministro postus. Tai kaip čia partija prieina, ar kažkoks atsinaujinimo fazė savivaldoje, ar visgi ieško sunkiasvorio kandidato, kuris galėtų išjudinti sostinę? Aš čia taip giliai nekapstyčiau teoriškai, čia tinkami, netinkami žmonės išreiškės dirbę savivaldoje, nedirbę, skyriai tiesiog mato savo, na, bičiulius partijos politikus veikiančius nacionaliniai politikui, tiek ir miesto politikui, ir, nu, jiems atrodo, kad būtų geras tinkamas kandidatas, kuris gali laimėti. Nes žmonės matyt vertina čia iš dviejų pusių. Viena vertus, ar tas žmogus tinkamas eiti tom pareigom, ir iš kitos pusės, ar tas žmogus yra tinkamas kaip kandidatas, kad jis laimėtų, arba bent jau sudalyvautų kuo stipriau kovoje, nes mero rinkimai yra atskiri, bet jie sukabinti su sąrašo rinkimai, su vildus rinkimai. Ir ryškus kandidatas tinkamas į merus, jisai atneša ir sąrašui papildomų balsų, jis gali ir palaimėti, bet jeigu sąrašas turės daug balsų, formuos valdančiąją koaliciją kartu, tai jau bus tam tikri rezultatai pasiekti. Tai iš tų keturių, taip, trys yra nacionalinės politikos veikėjai, pavadinkim taip. Na, vienas Valdas Benkunskas yra Vilniaus vicemeras, tai jau tikrai jam neprikiši trūkumo patirties savivaldoje, jis tikrai yra vienas turbūt iš natūralių pasirinkimų, bet žmonės ieško ir out of the box šiek tiek ir iš savivaldos matyti tų pavardžių prišaudė, o kaip iš tikrųjų išsispręs šis rebusas, numatysim Vilniaus miesto skyrių sueigoje, tenai padiskutuosim ir kiekvienas savo tą nuomonę galutinę pasakysim. Gal liks vienas kandidatas, taip turėtų būti. Tai kada čia galima tikėtis, pabaigiant va šitą sueigos klausimą, kada galima tikėtis, kad jau Tėvynės sąjunga turės kandidatą, nes aš pamenu ir jūsų koalicijos partnerių, konkrečiai Gentvilo vyresniojo pasvarstymus, kad galbūt liberalų sąjūdžiui reikėtų turėti bendrą kandidatą su Krikdem, su Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų partija, kad lengviau būtų tasme konkuruoti, sakykime taip. Ar šita mintis yra kažkiek tai svarstoma iš Tėvynės sąjungos pusės, ar čia jau yra praeitas etapas? Na, nepanašu, nes iš tikrųjų mes vykdom savo kandidato atrankos procedūrą visiškai pagal tvarką, kaip jin turėtų būti, orientuojamės į tai, kad turėsim savo kandidatą vieną, kaip minėjau, sueigoj,
bus arba rinkimai daromi, arba balsavimas organizuojamas dėl šitų kandidatų slaptas, arba galbūt vieni kandidatai atsisakys, kiti neatsisakys, žodžiu, turi likti vienas. Vienu ar kitu būdu mes iš sueigos turim išeiti su vienu kandidatu ir jau kai jį išrinksim, nu, būtų labai sudėtinga, turbūt, nu, aš netmeščiau tokio varianto visiškai, niekada nesakyk niekada, yra toks posakis, bet man sunkiai būtų tikėtina, kad taip atrinktas kandidatas, juolab visos keturios pavardės, man atrodo, nu, aš apie save gal nekalbėsiu, bet man kitos pavardės tikrai yra svarstytinos, nu, stiprus politikai, žinomi, nu, tai kodėlgi jie negalėtų to kryžiaus panešti. Tai kad mes nu, formuotume kokį tai bendrą susitarimą su kitom viena ar kita partija ar liberalais, nu, kol kas man tai atrodo netiek tikėtinas scenarijus. Nu, mes palinkėkim, kad šiame klausime jūs netestumėt gerosios tradicijos, mes gerai prisimenam buvusius partijos pirmininko rinkimus, kaip du kandidatai, iš kurių vienas iš esat jūs, atsisakėt savo kandidatūros, tai tikėkimės, kad Tėvynės sąjunga visgi nesirinks iš vieno kandidato, o vyks kova, tai bent jau tai būtų žingsnis, manau, į priekį. Gerai, tai tada pabandykime nuo tokio bendro klausimo. Tai tik aš repliką dabar į tą dėl kandidatų repliką. Sakymą. Nu, gerai. Iš dviejų, ten buvo tikrai ne du kandidatai, ne aš ir Gabrielius Sanė, ten buvo, nežinau, gal 14, bet ten buvo tikrai nemažai prikelta. Ir visi atsisakė, nes nu, buvo tokia situacija, buvo pandemijos ten pikas ir ten taip, nebuvo. Taip, Pauliau, mes gerai prisimenam, bet aš čia turiu meni tik tai, sakykime taip, Tamsta ir Lauryną Kasčiūną, kurie pasitraukėt be kovos, manau, kad visi kiti, bent jau pagal tuos rezultatus, kuriuos mes prisimenam iš reitingavimo partijos vidinio prieš praeitus rinkimus, tai matyt šansų turėjo mažiau pakonkuruoti, bet vat, tiek jūs, tiek Laurynas Kasčiūnas turėjot, bet visgi palengvinot kelią dabartiniam pirmininkui, bet nu, čia matyt atskiro epizodo vertas klausimas, tai gal kada nors, kai jau turėsim naują pirmininką pas jūs partijai, tai pasišnekėsim apie tai. Tai pabandysim tada paklausti tokį bendrą klausimą. Tai kaip jūs vertinat, vat, kaip kandidatas į kandidatus, dabartinio sostinės mero politiką, jeigu taip kažkokį tokį reikėtų nu, platesnį žodžių vertinimą iš aukščiau, nepuolant prie kažkokių detalių, kaip jums atrodo, vat, žmogus dvi kadencijas dirba miestui, išduosiu, kad uoli vilniečiai, kurie labai spjaudėsi galvodami apie Zuoką, dabar jau masto, kad Zuokas gal nebuvo taip blogai. Tai vat, kaip jums atrodo, žodžiu, Šimašius, kaip Vilniaus meras, ką mes turim šiai dienai? Apskritai turbūt tokių jau labai savo mėgiamų Vilniaus merų, žinau, ar aš esu daug turėjęs, reiškia, tų personalių buvo įvairių. Negalėčiau dabar sakyti, kad šita Vilniaus valdžia ar šitas meras yra jau, tai jau reiškia, baisumo viršūnė ir kad čia jau labai kažką blogo padarė, nu lyg ir nebuvo kažkokių korupcinių didelių skandalų. Iš tikrųjų turiu daug kritikos ir pagrindinis galbūt toks na, apibendrinantis mano įvertinimas būtų, kad šitas meras ir jo valdžia ne miestą nori pritaikyti gyventojų poreikiams, bet gyventojus pritaikyti prie miesto. Geras pastebėjimas. Edukacija vyko. Toks įspūdis, kad nedarykim, kaip žmonės nori, ar kaip jiems patogiau, ar kokie jų poreikiai, bet padarykim taip, kaip mums ten kažkodėl tai reikia, ir tada išaiškinkit, kad jums čia to reikia dabar. Tai va šitas mane pjauna, tikrai aš šito niekaip nesuprantu, kodėl reikia eiti tokiu keliu, kai atrodo, nu, logiški tie sprendimai, jie per šiasi patys savaime, tai nežinau, aš galiu iš eilės ir vardintos, ar jūs norit per klausimus, ar man per jūs, temas. Jūs galite drąsiai pavardinti, kas jum ateina į galvą, po to mes dadursim čia ką nors dar iš šono. Gerai, aš gal tada praeisiu per tas temas, kurios nu, turbūt aktualios ir miestiečiams, ir man jos nukliūna. Tai, nu gerai, imkim dabar statybos. Miesto, reiškia, plėtra, infrastruktūra, reiškia, nu, jeigu, reiškia, statybos vis dar klesti, išgyveno per visas pandemijas ir, reiškia, ir per karus, marus, nu, kažkaip statybos Lietuvoje jos klesti, žmonės turi pinigų, dievė padėk, perka į Vilnių ir Palangoj kažkaip būtų paklausa nekrenta, nu, tai gerai gyvenam, nu, tai, kaip sakant, džiaugimės tuo, kad miestiečiai perka tos butus ir tos statybos vyksta. Bet čia yra antra medalio pusė. Miestas
tikrai pradeda darytis neįžengiama gyrė. Nes mėgamuose rajonuose, pavadinkime, gyventojai susiduria su milžiniška automobilių statymo problema. Mes dabar dar prie spūsčių prieisim, prie transporto dar prieisim. Aš čia atskirą temą norėčiau, čia aš turiu ką pasakyti. Bet dabar kalbant apie statybas. Ir vis kažkur statoma, kai žmonės skundžiasi dėl automobilio pastatymo. Tai aš nekalbu apie žaliuosius plotus. Čia dėl reiškia, žalių erdvių, tegul dabar prokuratūra jau su STT aiškinasi, ar ne? Visą šitą aplinkos ministerijos kartu su miesto, aš nežinau, kol neatlikti tyrimai iki galo, aš nekomentuosiu nes šito dalyko. Bet panašu, kad iš visų pusių kažkodėl norima nusilenkiant vien tik statybininkams, jūs tik statykit, mes čia ir žalius plotus sumažinsim ir nusispjausim į gyventojų poreikį automobilių statyti, jūs tik statykit. Tai žali plotai čia atskira tema. Bet dabar, reiškia, gyventojai, kur automobilių statyti neturi. Prie daugiabučių. Tai, kad, Pauliau, aš kaip suprantu, kad savivaldybės dabartinė tasme administracija galvoja, kad miestiečiam nereikia automobilio, arba jis turėtų būti laikomas kažkur tai garaže savaitgaliu, o kaip pat teko kalbėti su kai kuriais, tai žodžiu, automobilių dalinimosi platformos, viešasis transportas ir voilà, žodžiu, viskas yra gerai, tai kam tie automobiliai? Tai va būtent, čia pirmas dėmuo iš to, reiškia, kad nori priversti gyventojus elgtis pagal, reiškia, jų supratimą. Tai nebėr kur statyti automobilių, gatvės nepravažiuojamas eismo spūstis, tai jūs išlipkite iš automobilių. Dabar tos aikštelės statyk ir ten važiuok, ar kaip jas ten vadinasi, reiškia, kad išlipk iš savo automobilio, pastatyk ir važiuok su viešuoju transportu. Patyrė absoliutų fiasko. Jos pasitarnavo tik COVID-o metu pandemijos, tai mums labai gerai buvo įrengiam, reiškia, COVID-o mobilų patikros punktą. Tai vat savanorių, reiškia, statyk ir važiuok to aikštelį. Tai vienintelis jos buvo panaudojimas, reiškia, ne pagal paskirtį, bet labai sėkmingai atitarnavo, reiškia, žmonės važiavo pasitikrinti nuo COVID-o. Tai va toks dalykas. Šitas dalykas nepasitarnavo. Lygiai taip pat, dabar irgi, savivaldybės kokia tai atstovė, sako, žiūrėkit, turim pasiekti 30% važiuotų viešojų transportų, 30% automobiliais tik tai savo nuosavais ir 30% aplinkai draugiškų suprask dviračiais ir paspirtukais. 30% žiemą, kai lyja, kai šlapia, ta prasme, tai čia yra iš fantastikos srities. Ir aš džiaugiuosi, kad, nu, tarkim, sako, reikia dabar vėl naujas dalykas A juostas praplėsti, A juostų infrastruktūrą, tarkim, Kalvarijų gatvėje ir taip toliau, kad greičiau viešasis transportas nuvažiuotų. Nu, aš sutinku, tie, kurie važiuoja viešuoju transportu, čia kaip ir pliusas. Bet visiems kitiem, tie, kurie vis dar neišlipo pagal mero dūdelį iš automobilių savo nuo savų, nu, tai yra dar didesnės spūstis. Tai vat norima šitaip spręsti miestiečių problemas, juos priverčiant tiesiog nebevažiuoti automobiliu. Tai kaip man važiuoti, jeigu aš turiu 3 vaikus nuvežti vieną į mokyklą, 2 ir darželį ir dar nuvažiuoti darbą. Tai su, nu, tai su paspirtuku va, jūs pasiemat. Mano draugas nesenai nukrito nuo paspirtuko, susilaužė petį. Žiūrėkite, tai Pauliu, čia jau mes galim pamodeliuoti situaciją. Jūsų paspirtuku nuvažiuojate iki artimiausios automobilių dalinimosi aikštelės, tenais pasiemat vieną iš kelių automobilių, elektromobilį, tikėkime, jis pakrautas, žodžiu, pastatytas, o ne su 20% likusią bateriją, nu ir tada atliekat savo, žodžiu, rytinius išvežiojimus. Tai man dar grįžt namo automobilius pasiemus, ar mano vaikai su paspirtukais turės ne, iš paskos. Ne, jūs tada grįžtat namo, vaikai laukia. Taip. Tenka ir tokių matyti, žmonės ir vaikus ir su dviračiais vežioja kartais į darbą ir kitaip sprendžia tas problemas, bet iš tikrųjų, juokas juokais, vienintelis būdas išspręsti eismo transporto kamščius yra platinti infrastruktūrą, gatves, erdvę, kur tie automobiliai galėtų važiuoti. Bet tai Pauliau, savivaldybės atstovai sako, kad ne kartais gatvių platinimas problemos neišspręs. Apie ką kalbam? Žinoma, kad jeigu tu išspręsi vieną mazgą, tai nusikels galbūt transporto spūstis prie sekančio mazgo. Šitą suprantu. Bet tam yra modeliavimas, tam yra eismo modeliavimas. Tu turi iš taško A į tašką Z matyti visą vaizdą, kur yra didžiausi srautai ir tada sumodeliuoti visus mazgus pakeliui.
Dabar kas padaryta su žiedais, nes didžiausias pūstis yra prie žiedų. Gerosios vilties, tiek ir prie pedagoginio žiedo vadinamo, tiek ir prie Petro Povilo. Aš pas gyvendavau, matydavau, iš pradžių tai buvo diodinius šviesoforus pastatę. Po dviejų savaičių nuėmė, nes buvo tokie eismo spūstis, bet kažkas tai sumokėjo už tos šviesoforus, už jų pastatymą, už nuėmimą, stovėjom kamščiuose ir tebe stovim. Dabar pristatė tų guminių kažko tenai pritepliojant asfalto ir tų, reiškia, stulpiukų pristatė. Visuose tuose žieduose. Tai, nu, kelis mėnesius mokėmės, kaip per tuos žiedus važiuot, nu, išmokom, gal, nu, kažkiek protingesni tapom, ne, geresni vairuotojai. Ir viskas. Bet transporto spūstis taip nesisprendžia. Tai aš čia vienintelis man idėja, ką reikėjo daryti jau prieš 10-15 metų, tai kita eismo visiškai rūšis, pavyzdžiui, metro, kita erdvė naudoja, po žemę, tai yra vienas iš variantų. Kol nepradėjom kvadrokopteriais ten ir dronai skraidyti, nu, gal po 20 metų pradėsim. Bet iki to laiko tiek, reiškia, į orą paleisim teršalų ir patys laiko sugaišim kamščius. Tai tikrai yra. Tai čia yra problema, kurios šita valdžia dėja, bet neišsprendė. Tai jūs eitumėt Artūro Zuoko keliu ir Vilniui padovanotumėt naują transporto žodžiu priemonę, pavadinkim taip. A, va čia tiesą sakant nepataikėte. Artūras Zuokas, mes 2007 metais dar, aš pas buvau kandidatas, beje, prisiminkim, tik dabar prisiminiau Vilniaus merus 2007 metais, nuo Lietuvos krikščionių demokratų. Ir mes kėlėm tą idėją, statykim metro, ne, nu, tiesiog erdvę naują. Po žemę, čia gerai, negerai, čia kasti, brangu, nebrangu, čia yra visos tos detalės. Bet teoriškai tai yra nauja erdvė, kurią tu padovanoji miestui, tu nekonkuruoji su antžeminiu transportu nekonkuruoji. Tai Zuokas buvo labai prieš, jis jie su tramvajaus idėja. Tai tramvajus yra naudoja tas pačias gatves, mes dar A gatves, A juostas autobusam atiduodam, dabar dar tramvajus ten per ten pat nutiesim linijas, o kur automobiliam važiuoti? Tai automobilių mes jau atsisakom, jau šitą supratom, kad nėra. Tai šito atsisakėm, tai tiek žinių, bet dėl metro tai jau reikėjo galvoti prieš 10 metų. Dabar aš net nežinau, gal jau vėl. Ne, nu, iš tikrųjų miestas plečiasi ir galbūt, kaip va čia girdėjom vakar iš pokalbio su kitų pretendentus, kelių metų bėgė pasieksime didžiausio Baltijos valstybėse miesto statusą, perkopsim tą milijoną, tai... Gal ir visai mintis pasvarstymą, klausimas tik tai, kiek laiko tai užtruktų, kiek tai kainuotų ir ar tai tikrai išspręstų, tasme, pamodeliavus tos rautus visas problemas, nes matyti vienos metro linijos neužtektų, o iškasti metro linijų sistemą, tai čia jau yra reikalų. Tai buvo tengi ir tiesiog pamodeliavimai, pamąstymai, tai galėtų būti pirmo linija, tarkim, nuo Pilaitės link Seimo, apie ką jūs galvojat, nuo Pilaitės link Seimo? Tai tiesiog tokie buvo mokslininkų paskaičiavimai, aš tikrai to pats nesugalvojau. Tai buvo toks pasiūlymas, kad galėtų, nu, kaip pat pirmą liniją ten, paskui kitos ir vėlgi ir kitos linijos prisijungtų, bet čia paskaičiavimai yra tokie, dabar tos aišku kainos kinta, aš tikrai nepasakysiu šiai dienai, bet tai galėtų būti koncesija, tai tikrai neturėtų būti miesto biudžeto klausimas. Tu prisitrauki verslą, ir jūs darykit verslą, gerai, jūs darykit biznį. Jeigu jų žmonės važiuos, jeigu jūs pasiūlysit tokią paslaugą, kad žmonės važiuos, pirks bilietus ir važiuos, tai prašau, jūs darykit biznį, ten po 20-30 ar kiek tai metų ta infrastruktūra lieka miestui, pavyzdžiui, toks susitarimas. Ir tai būtų apsimokėtų, nes jeigu jiems neapsimokėtų, jie nestatytų, jeigu gyventojai nenorėtų, jie nevažiuotų. Vadinasi, turėtų būti pasiūlyta tokia paslauga, kad žmonės pirktų. Nu, rinkos normalus dėsniai, o ne kaip dabar. Mes kažką sukūrėm, o jūs dabar naudokitės. A, jūs nesinaudojat, nu, tai pinigai reiškia išmesti veltui. Kaip buvo padaryta su tom aikštelėm, su, vėlgi, nu, aš ne prieš dviračių juostas, gerai, kad nutiesti dviračių keliai, viskas tvarkoj, nu, bet mes ne Paryžius, mes ne Amsterdamas. Pas mus klimatas yra kitas, mes visų nesugrūsim, atsiprašau, ant dviračių. Deja, bet turim taikytis prie miestiečių mentaliteto, prie žmonių įpročių, prie realybės, o ne bandyti realybę užvilkti ant savo kurpalių. Gerai, tai dar tada pažiūrėkime šitą transporto klausimą per, žodžiu, dar vieną prizmę. Ir va čia yra kaip tik klausimas iš mūsų vieno patrono, kad jisai rašo, kad žvelgiant į Vilniaus gatves, jų plotį, išplanavimą, tiltus, išvažiavimus, pagrindinėmis kryptimis ir įsivaizduojant scenarijų, kuomet masė civilių gyventojų priversti trauktis iš miesto, ką būtina ir realu patobulinti ir keisti. Apskritai, kokia reikšmė miesto planavimui ir plėtrai, formaliai ir realiai
turi gynybos ir civilinės saugos poreikiai. Kokia reikšmė paties manimu jie turėtų turėti. Tai vat čia toks tamstai kaip besidomintis, matyti, ir įsitraukęs į tą civilinę, žodžiu, gynybą asmo, matyti, turi tam tikrą nuomonę, nes iš daug ko teko girdėti, kad Vilnius yra neevakuojamas miestas, kad realiai net mūsų vilkai neišsisuktų, žodžiu, mieste pradėjo važinėti, jau nekalbant apie rimtesnę techniką. Kaip pačiam atrodo? Taip, čia aš per praktiką pasakysiu, man pačiam dažnai tenka evakuotis, reiškia, nes daug keliauju po Lietuvą, važiuoju į vieną ar kitą miestą ir tarkim į darbo pabaigą reikia važiuoti arba Kauno kryptim, arba Panevėžio kryptim, ar Molėtų kryptim ir aš matau, kad tos arterijos dėja, bet jos yra užkimštos ir jeigu tai būtų, nu, aš manau, kad evakuacija turbūt dviem atvejais, arba karo atveju, tai vėlgi turbūt mes tos grėsmės laukiam, nu, iš rytinės pusės gal vis tik kur. Šiaurytinė, kur ir Baltarusija galbūt nuo tos daugiau pusės, o evakuotumėmės, nu, vėlgi tom kryptim gal ir mano turbūt išvardintom, ar ne, taip įsivaizduojam, arba jeigu tai yra brandolinė avarija, tai vėl turbūt iš tos pusės, ar ne, eina kažkur tai, tai matyt, miestas turėtų, na, turėti galimybę išvažiuoti, ar ne, išvažiuoti, tai šitos kryptis, na, mes turim pietvakarinį, vadinkim, aplinkelių tą visą infrastruktūrą, kaip ir pusę velnio, pasakyčiau. Mes turim. Dabar dar ties Liepkalnių tą sankryžą padarėm ten visai neblogai. Nežinau, kiek ten, reiškia, atsipirks, kiek ten kainavo, nevertinsiu per tą prizmę, bet kaip gyventojo, kaip vairuotojo per prizmę, aš tikrai vertinu neblogai, tą visą mes aplinkelį kaip ir pasidarėm. Bet visas šiaurytinis pusė, nu tai yra stepė, reiškia, neįsisavintam. Per ten mes nieko neišvažiuosim ir todėl yra Ukmergės gatvė nuolat kamščiai, Molėtų plentė nuolat kamščiai, todėl kad jie neturi alternatyvų. Tu negali apvažiuoti. Bet Pauliau, kamščiai Kauno kryptimi irgi taip pat sėkmingai yra. Ir Kauno kryptim sėkmingai, bet dėl to, kad mes alternatyvų neturim. Iškės tas vienintelis mūsų aplinkelis dabar užsikišęs tas mazgas, kaip aš minėjau, Kauno kryptim vėl gerosios vilties yra problema ir Gariūnai yra problema. Mes ten turim šviesoforą. Kaip išspręsti tą estakadą daryti? Nu, ten vėl milžiniškų pinigų reikia, bet toj vietoj būtinai, nes mes turim vienintelį šviesoforą išvažiuojant iš miesto ties Gariūnais. Aš manau, taip negali būti. Pasme, tą vietą mes turim spręsti būtent toj vietoj. O dar ten irgi reikalingi matyti kažkokie dar papildomas įvažiavimas į Vilnių. Nes grįžti, tarkim, tu nori nusukti ar pro Lazdynus, ar pro Gariūnus, tai be šansų. Tai va šitas dalykas va, man taip atrodo, kad mums reikėtų dar šiek tiek žiedą turėti pilną, užžiedinti pilnai, nes dabar nėra Vilnius užžiedintas. Kiti didieji miestai, jie turi net po du žiedus. Aplink senamestį, tarkim, tą patį centrą žiedą ir aplink jau visą miestą, plus minus ten gal priemiesčius paliekant išorį, turi žiedą. Ten tai koks nors Briuselis, ten Paryžius, viskas yra taip sutvarkyta. Nu, gal ten didesni miestai, tie intensyvumai dar didesni, bet mes taip pat turim tą kryptimą mąstyti. Žiedas aplink visą miestą, nes aš galiu ir pro kairę, ir pro dešinį važiuoti. Man vėlgi, man mobili programėlė iškartgi šiandien realiu laiku rodo, kur geriau važiuoti. Ir mes renkamės tos maršrutus, kur yra mažesnės spūstis tuo metu. Realiai ten matyt dar yra, jau kadangi taip čia dabar lindomi detalės, problema, kad į tą kryptį gali išvažiuoti tik per vieną, kaip minėjot, arteriją, o realiai tarp Pilaitės ir Kauno to išvažiavimo galėtų galbūt dar kažkas būti, ir kaip žinom dabar vyksta ten kažkokie darbai prie Trakų, netoli, kur yra susijungimas ten to Kernavės kelio su Trakais, tai čia, žodžiu, minčių yra ir pats būtumėt už tai, kad jų būtų daugiau, o ne mažiau, ir jie būtų platesni. Nebijotinai, išsakau, užžiedinimas, kad tu į visom kryptim gali išvažiuoti. Iš esmės, per bet kurį kampą išsukęs, tu gali vėlgi per bet kurį kampą išvažiuoti. Tada ateina alternatyvos, tada ateina tas dalykas, kad jeigu tu turi avariją vienoje vietoje, bet tu gali rinktis tada alternatyvą, tu gali pavažiuoti per kitą pusę. Tai dabar to užžiedinimo nėra visiškai. Gerai, tai tada prieinant, čia buvo tokia viena, šiek tiek pirminį pakedenimą padarėm transporto. Ką pats dar matot, statybos minėjot ir transportas. Čia dar kažką pridėsit prie šitos temos, ar dar išvelgėt kažkokią didžiulę problemą, kurią norėtumėt paminėti? Nu, tai čia turbūt pagrindinės problemos yra va, tas parkavimas miestiečiams. Tai yra, nežinau, ar pasiteisino vis tik tai tas
reiškia, kilpinis tas eismas per senamiestį, tai čia gal turėtų mokslininkai paskaičiuoti vis tik, ar tai pasiteisino ar ne, bet vėlgi žmonėms vežantiems kaip pat į darželius ar į mokyklas vaikus kartais, nu, tai atrodo gana, gana problematiška šiandien, bet tiek to jau, negrįžkime jau tie sprendimai gal padaryti, jie ten veikia, visi priprato, bet transporto spūstis reikia spręsti iš esmės. Tai nauja transporto rūšis, daugiau asfalto, užžiedinimas, tik tai taip. O žiūrėkit, Pauliu, intensyvumą irgi reikia riboti. Dar vienas klausimas prie to pačio, prisiminiau, kad buvo ir toksai. Stoties rajonas ir tas visas koncepcija, kuri jau senokai matoma vizualizacijose, bet mes kaip turėjom stoties rajoną tokį, kuris, aišku, iš šonų ten šiek tiek tvarkosi, ten ir statosi gyvenamieji namai, bet kaip čia kažkuriam iš kandidatų į kandidatus buvo klausimas, mes turim, žodžiu, visus tas grožybės ir kioskus, ir prostitutės, ir, žodžiu, ir visą kitą infrastruktūrą stoties, ir kaip pačiam atrodo, ką reikėtų daryti su vat, Vilniaus stotimi. Greitai nieko nepadarysi, atsiprašau, irgi čia auksinių receptų nėra, turi ateiti civilizacija, pavadinkim, tai taip. Tai va, kaip ir pats sakai, ateina verslas, statusi nauji kvartalai, žmonės nebenorės taip gyventi, didesnis intensyvumas tada patruliavimo, galbūt policijos, priežiūros jau tarnybos ims labiau žiūrėti, žmonės daugiau skūsis, tik tai tokiu būdu. Ateina civilizacija, ateina, reiškia, kiti žmonės ir tas susitvarko. Tai daug rajonų, tai pasižiūrėkime ir ten koks nors ten Pavilnys, pavyzdžiui, nu, tai visai kitaip atrodo arba dar kiti kokie pakraščiai, kur ateina nauja kūrėjai, įsikūrė nauji kvartalai, nauji, reiškia, verslai atsidaro ir pradeda tvarkytis. Nu, kontingentas keičiasi, kontingentas išstumimas tas, kur nu, jau už visuomenės ribų ir tiek pat, nu, man kaip šauliui, man teko nemažai pačiam patruliuoti kartu su policija, tam pačiam stoties rajone, tenai daug kartų, aš ten tą kontingentą ir tas visas grožybės, kaip čia išvardinot, kabutėse labai gerai žinau, iš arti mačiau, matau ir man atrodo šiek tiek keičiasi, bet norėtųsi aišku greičiau, bet čia natūralus procesas, ateina civilizacija, verslai nauja, kuriai išsivalo. Kitaip nieko nepadarysi, bet nu, stoties rajonas, matot, nu, ir kituose miestuose teko daug keliauti matyti, nu, visur visko yra. Kitur dar gražesnių vaizdų mes pamatytume. Jo, bet reikia pripažinti, kad Lietuvoje Vilniaus stotis šiuo metu yra pakankamai prastoj situacijoje, lyginant su kitų didmiesčių stotimis. Ypatingai su tuo, apie kurį vilniečiai labai mėgsta dažnai jokauti, turėmeni laikinąją sostinę, tai Vilniui čia reikėtų pasitemti. Nežinau, ar pats kada taip. Paskutinį kartą buvot Kaune, bet... Taip. Galbūt, pavadinkim, anksčiau susitvarkė. Anksčiau pradėjo, pasme, visa rekonstrukcija, viskas ten tikrai, stoties rajonas Kaune yra pasitvarkęs, tą galima pripažinti. Nu, Vilniui jis toks dar lėčiau. Tai paimkim dar vieną socialinę problemą, o po to galbūt tada paliksim desertinius klausimus, ten tokius kultūrinius, nekilnojamo turto nuoma ir žodžiu Vilniuje jos kainos, mūsų noras įsivežti kaip galima daugiau kaimynų iš Gudijos, kur iš tikrųjų yra lazda su dviem galais. Kaip pačiam atrodo, ar mes... Kaip sutvarkyti šitą klausimą, kad nuomos kaina Vilniuje visgi būtų realesnė ir tarkim, girdėjom, kad ir nauja iteracija studentų patiria didelius sunkumus, kai į bendrabučius yra įgabenamos trečios lovos ir žodžiu, nelabai yra ir pasiūlos, nes nu, yra problema. Kaip čia atrodo jums, ką būtų galima padaryti? Na, man atrodo, šitą problemą sukūrė iš kelių čia ateinančių dimensijų dalykai. Taip, vienas dalykas yra imigracija, tai tiek pati Baltarusija, tiek Ukraina turbūt davė naujų klientų šitai rinkai, nes anksčiau būdavo, nu, tik tai studentai galbūt, ar ne, atvažiuoja nauji ir viskas, ir ten tų nauja, kurių daug nebūdavo. Dabar vėlgi miestas plečiasi, vis tiek yra tas sostinė traukos objektas išlieka, mūsų regionų tuštėjimo metas, nu, įsisuotinės procesas toks stabilus yra, bet jis yra, vis tiek Vilnius yra traukos centras, jis išlieka. Bet apart vidinės migracijos, va, prisidėjo dar ir išorinės migracijos reiškiniai,
tai tų migrantų padaugėjo, nu, turbūt natūralus procesas, vėlgi globalizacijos, akivaizdoje integruojamės Europai, pasaulyje, nu, ir atsiveria čia, čia žiūrėkiau, ir iš Afrikos tų migrantų apturėjom ir apturėsim dar gal. Tai nesistebiu dėl šito aspekto ir, ir tų klientų daugėja. Tai daugėjant klientų, jeigu paklausa, jeigu paklausa auga, o pasiūlos yra tiek, kiek yra, nu, tai auga kaina. Turbūt šitą reikia suprasti. Antras aspektas, antradimės yra nekilnojamo turto kainos. Tai yra burbulas. Aš nežinau, jisai nesproksta kol kas, bet mano supratimu, tai yra naujas burbulas susiformavęs. Nes kodėl, ta prasme, yra tokios nekilnojamo turto kainos, kodėl vis dar, reiškia, lietuviai čia investuoja, perka, nu, tai kaip aš pradžioj laidos minėjau, dieve padėk, taip sakant, gerai gyvenom, perkam tos būtus, statybos klesti, bet, nu, bet taip iš tikrųjų yra. Bet jeigu tos nekilnojamo turto kainos yra tokios, tai akivaizdu, kad jas seka ir, ir nuomos kainos. Tai čia vat, aš matyčiau, kad čia viską tuoj išspręs, reiškia, bendra krizė, apie kurią mes čia aišku nekalbam, ne miesto reikalas, bet jinai ateina šita žiema, na, daug ką galbūt pakeis ir, ir šitoj srity. Kaip? Niekas jums nepasakys. Ar čia sproks kokie burbulai, ar čia bus krizės, ar čia bus augimai, ar čia bus kritimai, čia niekas nesims jums prognozuoti, bet, bet kažkas bus, kažkas keisis matyti, kažkaip išmoksim iš vis gal kitaip gyventi, gal mažiau vartot, gal mažiau taupyti energijos resursų ir, ir panašiai. Yra. Ir čia, čia, čia natūralus dalykas, čia yra rinka. Čia skamba kaip sena gera, susiverškim diržus, Tėvynės sąjungos frazė tokia keliama antram gyvenimui. Jūs jau... jau atsiprašau, kad taip yra, bet, bet kas nu, galėtų paneigti. Kas galėtų paneigti. Gerai, tai tada, žodžiu, kadangi žinau, kad mes turim ribotą laiką dėl tamstos grafiko ir, ir bet kokiu atveju mes, manau, jeigu viskas toliau vystysis, susodinsim visus kandidatus prie bendro stalo pasišnekėti apie gyvenimą, tai tada dar keletą tokių klausimų. Blitz, vienas iš jų, aišku, yra apie istorinę politiką mieste vykdomą, tai mūsų patronai ir, ir, ir nariai domisi, kaip bus su Škirpos alėja, su lenta Noreikai, jeigu Paulius Saudargas tampa Vilniaus meru. Labai geras klausimas, labai mano mėgiamas, istorijos politika turbūt vis tiek viena istorinė atmintis, viena iš mano temų ir pats daug, daug šitoj temoj dirbti teko ir istorinės atminties ekspedicijos ir knygos tam paskirtos ir, ir pristatymai mokyklose, važiuota visa Lietuva ir Vilniaus mokyklos neišimtis, aiškinant vėlgi sudėliojant taškus ant i, kas tie mūsų istorijos didvyriai, kas tie budeliai, tai yra, man atrodo, svarbu. Tai yra istorinė atmintis, yra valstybės pamatas, tai yra patriotizmo pamatas. Nes viena vertus yra turėti ginklų pakankamai, kita vertus yra, o kas tos ginklus ims ir eis kovoti už savo valstybę. Ar mūsų ateities kartos jos bus nusiteikusios ginti, kurti, statyti tą Lietuvą, ar, ar visiems bus nusispjauti. Tai čia istorinės atminties dalykas yra labai svarbus per šitą prizmę vertinant. Dabar istorinės atminties politika Vilniuje. Na, ryškiausias akcentas turbūt yra pležas ir, ir aš dabar, va, tik šiandien galbūt galvodamas apie šitą laidą, va, ir jums paklausus, supratau, kodėl man tas pležas taip nepatiko. Aš tiesą sakant, ten net nebuvau, manęs ten visiškai netraukė. Bet kodėl ne kaip pats pležas savaime? Tai statykit tos pležus, tai prie Baltojo tilto vystykit, investuokit ten. Bet tai, man nepatiko, nes tai buvo alternatyva iš esmės herojiniam naratyvui, partizaninio pasipriešinimui, prasminimui, kovos už laisvę, prasminimui, kad ir standartiniam, kad ir tam pačiam, bet būtent alternatyva šitiem fundamentiniam dalykam. O jų nebus per daug. Jų nebus per daug. Ir Vilnius, vat, ši dabartinė valdžia mano, kad ai, tiek to, čia vienas iš, čia ne vienas iš, čia yra pagrindinis naratyvas mūsų istorinės atminties reikia. Herojinis naratyvas, partizanis pasipriešinimas, reiškia 20 amžiaus, antro pasaulinio karo žaizdos visos. Ir ši čia, visos šitos asmenybės tampa labai svarbios, nes ir Putinas po šiai dienai kariauja vadovaudomėmisis praeito amžiaus naratyvais. Jis prieš fašistus kariauja, suprantat? Tas ta pati Stalino reinkarnacija kovoja prieš susikurtus fašistus, bet tai yra
antro pasaulinio karo visų pasekmių reiškia, iš šitos skrynios. Ir mūsų visa visuomenė, ir Europos visuomenė, galvose praktiškai šitas yra svarbiausia dimensija. Ir šį čia sukalti koliukus, šį čia užsitvirtinti savo ir savo ateities kartom tą istorinį naratyvą yra be galo svarbu. Aš suprantu, ten kunigaikščiai ir abiejų tautų respublika ir viskas yra labai tvarko, yra svarbu, bet gyva atmintis yra vis dar iš praeito amžiaus, vis dar antro pasaulinio karo visi dalykai. Todėl visos asmenybės. Čia yra be galo svarbus dalykai, tiek paminėta Škirpa, tiek Vėtra, tiek, tarkim, iš kitos pusės kontroversiškos asmenybės. Ten Cvirkos nukelimas paminklo, bet ką su juo daryti, su literatūros paveldu. Ten Salomėjos Nėries, reiškia, vėlgi, ką daryti su poezija ir visa kita. Tai yra svarbus dalykai ir man patiko vienas iš būdų, ką, pavyzdžiui, su Venclovų muziejum, kas buvo padaryta, mokslinė buvo diskusija, ar konferencija, ar kaip čia pavadinsi, susėdo intelektualai ir pradėjo dalintis, tarkim, mintimis, idėjomis. Ir, pavyzdžiui, man daug patiko, kad kai tu turi ne vienareikšmį dalyką, tu ir patei kaip ne vienareikšmį. Ar mes galvom, kad mūsų jaunimas, reiškia, tik tai turi būti būtinai juoda balta. Nebūtinai turi būti juoda balta. Tai Venclovų muziejaus jūs nenaikintumėt, o tiesiog bandytumėt jį padaryti požiūrio tašką platesnį, nes buvo toks klausimas, ką daryti su šito stalinizmo, žodžiu, adepto muziejum. Taip, jį reiktų matyti pervadinti, nes vėlgi, nuo Antano Venclovos turbūt nereiktų aukštinti ir statyti ant piedestalo. Nu, Tomas Venclova, kodėl ne, nu, rašytojas, viskas parkoja, disidentas. Tai ten tų aspektų matyti yra įvairių. Reikia nenaikinant galbūt pačio muziejaus, bet peržiūrėti ekspozicijas, peržiūrėti turinį ir būtent pateikti, kaip yra. Nes ta istorijos drama, pavyzdžiui, ta pati Salomėja Nėris. Aš jai paminklų, tai aišku, nestatyčiau ir nuimčiau ir galbūt gatves pervadinti reikia visą kitą. Bet pačią asmenybę, kaip o tokią, mūsų istorijai, parodant dramą, parodant, žiūrėkit, gera poetė, va, žiūrėkit eilėrašį, bet žiūrėkit, tai eilėrašį Stalinui parašė. Kodėl parašė? Reiškia, buvo ten spaudžiama, kolaboravo. Visą tą dramą reikia parodyti, nes istorijai taip yra geriukai, yra blogiukai, yra pilka zona. Tai tą pilką zoną mums irgi reiktų dekonstruoti. Dabar, reiškia, aš jums pavyzdį pasakysiu galbūt gerai. Pasakiau, pležas čia blogasis, ar ne, nes tai yra visiškas antagonizmas, tai apie ką aš kalbu. Apie tos svarbius naratyvus, juos nusispjauti, kad tai nesvarbu, kad šiandien, reiškia, visko ten buvo. Ne, mes turim susikalt koliukus būtent 20 amžiaus naratyvais. Bet Vatraseiniai, pasižiūrėkit, Kryžkalnis, reiškia, kalavijas partizanų kovai įprasminti, iš visur matosi, važiuoji, tai matosi lygioj vietoj praktiškai. Dabar tik įkasėm vasarą kapsulę muziejaus statybom. Informacinis centras, muziejus, reiškia partizaninės kovos viskas bus išaiškinama, paaiškinama žiūrovui kažkokiam klausytojui, kuris pakeliui važiavo, pamatė kardą, gal jis net nieko nežino, užsuks pasižiūrės. O tai yra kaip turėtų būti. Ir tai praktiškai yra seniai tampa vienu iš tų traukos centrų dėl šito ir partizaninės kovos įprasminimo tokių centrų Lietuvoje. Praktiškai nuo nulio padaryta. Ir tai yra svarbu, bet aš žinau, kur šaknis. Tas pats ir iniciatyvinė grupė daug dirbo, reiškia, ir partizanovo palikonis, ir kiti visuomeninkai, kuriem tas rūpi, zulino, ėjo, darė, siūlė projektus, bet ir meras pozityviai žiūri, nes jisai vėlgi istoriją pats dėsto, pats bunkerius su vaikais atstatinėja ir yra užtaisas visiškai kito. Žmogus supranta, kad va, tai yra tas herojinis naratyvas, partizanų kova, yra tai, ko mes galim didžiuotis ir tai, ant ko statyt va, valstybės tą kertinį akmenį istorijos ir ateities kartom perduoti. Todėl ir Vilniuje mes turim nevengti tų galbūt ir standartinių, galbūt ir įprastų tų paminklų, tarkim, vytis ar ten partizanams pastatyti. Nu, pastatykim, padarykim šitos dalykus. O prie asmenybių aš tikrai išsaugočiau, nebijotinai Škirpa labai svarbus visam pasipriešinimui ir įvairioms armijoms ten ir prieš rusus, ir prieš vokiečius, bolševikus, ir prieš lenkus, visur buvo jo ranka kaip vėlgi karininko, tas yra be galo svarbu. Taip yra, reiškia, ten lafo lapeliai, ten atsišaukimai, vėlgi šitie dalykai. Mes jos parašykime. Mes jos, tegul Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimų centras duoda savo
aiškės tezės, išaiškinimus prie kiekvienos asmenybės mes neslepiam, mes parašom, žiūrėkit, jis yra gerbiamas ir prisimenamas dėl to, to ir to ir to, nu, yra kontroversiškas galbūt dėl to ir to ir to. Ta prasme, čia aš kalbu bendra, reiškia, tokia linija visiems aš čia taikyčiau. Aš ir Venslovami, reiškia, ir Škirpai, ir Salomėjinėriai, ir visiems, reiškia, aišku, jeigu asmenybė yra tokia jau ten kolaboravus, tai aš juos, aišku, paminklų nereikia, bet ten kažkur tai kažkoks ar muziejus, ar ten kažkur tai knygose istorinėse prašyta, mes palikim istorijai, palikim ateities kartom domėtis, bet parašykim tiesą, kaip buvo. Man atrodo, tai svarbiausia. Nu, tai supratom, kas liečia šitą klausimą, matyti visiems aišku, kad tiek Noreika, tiek Škirpa Vilniui atgimtų prie Pauliaus Saudargo. Tai tada pabaigai paimkim gal tokį politinį klausimą paskutinį žodžiu. Kaip jums atrodo, kokie yra šansai tiek jum, tiek bet kokiam kitam Tėvynės sąjungos kandidatui laimėti Vilnių? Nes visi puikiai supranta, kad jūs esat koalicijos partneriai, prie visų tų, pavadinkim taip skambiai nesąmonių, kurios vyksta Vilniuje, vienai par kitaip galima klijuoti ir jūsų partijos pavadinimą. Kaip jums atrodo, ar tai užkerta duris realiai kažkokiam rimtesniam pasipriešinimu, ar visgi jūs turit kokią nors kitokią hipotezę? Na ir dabar mes rinkimuose, vadinkim, liekam antri ir frakcija turim antrą pagal skaičių, tai man atrodo ir pagal reitingus mes turėtume Vilniui vis tiek pretenduoti antrą turą. Aš taip sakysiu, nesakysiu, čia laimėsim, bet yra iš dviejų turų rinkimai. Bet pirmam turė bus išrinktas Vilniaus meras, nelabai tikiu, ar ne, taip gal tokių stebuklų nebus ir bus antras turas. Nebent Pinskovienė išaus, aš aišku šaržuoju, jo, bet... Tam antram turė, man atrodo, kad taip gali būti ir gerbiamas Artūras Zuokas gali būti, aš čia taip gali taip atsitikti, ir gali būti Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatas, tas kitas kandidatas. Ir tai čia pavadinsiu vakarėlis ir diena po vakarėlio, reiškia. Tai žmonės atšvęs vakarėlį, tai pirmas turas, reiškia, pasižiūrės kažkaip kaip, ir tada supras, kad gal vis dėlto į tą pačią upę bristi ir nereikia, ir mes turėjom Artūrą Zuoką, žmogus gal tenai geras oratorius ar viešų ryšių meistras, bet ir yra praeitis, yra ir vis dėlto ir įtarimai buvę ir viską, tai žmonės galbūt taip prablaivės, reiškia, po to vakarėlį ir sakys, bet vis dėlto rinkimės kažkokį kelią konstruktyvesnį, rimtesnį, galbūt ir naujesnį. Nes tas LKD jau senai meras nebuvo ir miestui va taip atsišviežint galbūt to naujo vėjo ir įneštume. Bet ar jūs negalvojat, Pauliau, kad... Yra tai, ką mes jau matėm. Pauliau, bet ar jūs negalvojat, kad nacionaliniai politikoje šiuo metu vyraujantis vaibas, pavadinkim taip, persiduotų ir šitiem rinkimam ir tikėtis sėkmės yra sudėtinga, kai partijos pagrindinių veidų reitingai, taip sakykime, neblizga? Bet mes turim žiūrėti į partijos pačios reitingus. Tai jie stabiliai laikosi, suprantama, kad valdžia niekada nebuvo mylima ir diena po rinkimų ir jau žmonės pradeda nusivilti, reiškia, nes jie pradeda dirbti ir bet kokios rožinės vajos, na, jos susiduria su realybė. Ir čia natūralu visur, tai ir Lietuvoje, ir ne Lietuvoje taip tai būna, bet vis dėlto tas reitingas yra pakankamas ir Vilniuje ypač tas reitingas yra pakankamas tikėti sėkmės vis tik tai ir antrojo turo. O ten, kaip minėjau, žmonės tada jau vertins ar tikrai ir visus pliusus ir minusus, jau atidžiau galbūt. Tai jūsų prognozė... Vilnelis turėtų laimėti Vilniaus mero rinkimus, ar koks šitas vaibas. Jūsų prognozė... Jis nekoreliuoja su Lietuvos visų. Jo, bet tai, Pauliau, aš va dar ką noriu paklausti. Jums atrodo, kad visgi į antrą turą turėtų išeiti jūsų minimas liberalų politikas. Negalvojat, kad visuomenė jau prablaivėjo po visų vakarėlių ir antras turas galbūt ir neįvyks šį kartą tam asmeniui? Kažkaip aš taip statyčiau. Aš ne politologas, aš čia nieko neskaičiavau, nevertinau, bet kažkaip aš taip statyčiau, man iš bendros tokios opinijos taip šviečiasi. Kad... gerai, tai mes tada fiksuojam jūsų statymą, žodžiu, Tėvynės sąjungos kandidatas prieš Zuoką, bus proga pasižiūrėti tai vėliau. Tai
Pauliau, bet kokiu atveju smagu buvo pabendrauti su kandidatu į kandidatus šitame kontekste. Tikėkime, kad iš ankstynėse, kaip sakoma, jūs lydės sėkmė, nurungsit savo konkurentus ir mes tada kviesim, aišku, jūs prie didelio apvalaus stalo ir pasišnekėti, kasgi visgi iš jau esamų kandidatų yra stipriausias ir įrodyti, kaip sakoma, dvikovose, trikovose ir panašiai. Tai o šiam kartui matytų užteks, tai dar kartą dėkui. Ačiū pačiam. Ir dėkui visiems, kurie žiūrėt, nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose ir jau sekmadienį mes turėsim, sakykime taip, 200 dienų aptarimą su Viktor Tregubov, tai susimatysim sekmadienį ir iki kitų kartų.